Kiek esat daugiausia pornografijos radę pas pedofilą? Apie 3 terabaitus. Nuimkit mane nuo šitų dalykų, nes aš negaliu naktį miegoti. Šitas jungi su USB ir kompą, to kompą. Tu gali raktelių kopiją pasakyti. Rakintų žakintų mašiną. Šviečia, kiek kainuoja degalai, tu gali išjungti. Tau užtrunka, ta prasme, 2-3 dienos ir pas tave draugų sąrašą iškart pradės pildyti. Ką tu jauti, ta prasme, matydamas mergaitę? Jis man atsimenu sakė, kad aš nematau to kaip mergaitės, aš matau kitą jūs saugus ir subrendusią moterį. Šitą temą, kadangi kitais mes tyrimas vykstame. Šiandien kalbėsime labai jautrią, labai retai aptariamą temą. Ir tam, kad svečiai susipažintų su tavim, jog žinotų, jog informacija yra tikra, neišgalvoti ir kad mes čia, žinai, nebūrėm kažko, tai papasakok apie save, ką tu dirbai, kokia tavo profesija ir kokios tu patirties turi mūsų kalbama tema. Tai trumpai prisistatyti, tai realiai dirbau 4 metus kriminalinėje policijoje, tai yra buvau žvalgybos pareigūnas, kuris dirbo elektroninėje erdvėje. Tai yra sukčiavimai, netikros paskyros, paskyrų vagystės, hakeriai, pedofilai. Realiai visą laiką dirbau prie to, tokio žemesnėje grandy, kur realiai viskas vyksta Vilniaus apskrity. Paskui perėjau aukštesnę grandį, kur buvau komisaras inspektorius ir jau dirbau su, sakykime, visų pasaulių. Oho. Tai yra jau FBI, yra Europolas, Interpolas, komunikacija, bendravimas su jais. Ok. O šiuo momentu atsibodo policijos gyvenimas realiai ir išėjau į civilių gyvenimą ir dirbau Cyber Threat Intelligence Researcher. Tai yra, nu, toli nenuėjai nuo to, vis tiek su kažkokiais saugumo dalykais dirbi. Toli nepabėgau, nes noriu gyvenimą su to siet ir man patiko darbas, ką dariau, tiesiog norėjau civilio gyvenimo. Ok, tai kaip suprantu, patirties ir istorijų ir įžvalgų ir būdų atpažinti, būdų apsaugoti, tu tikrai pasidalinsi. Tai mes šiandien kalbėsime apie labai rimtą temą, apie kurią tikrai kažkodėl tai girdime labai mažai informacijos. Ir manau, kad tėvam ypatingai bus svarbu šitą klausyti ir išgirsti, nes kalbėsime apie pedofiliją, apie žmones, kurie medžioja vaikus, apie vaikų išnaudojimą ir su tuo susijusias priemonės. Aš iš tikrųjų, kuomet rašiausi šitai laidai, tai aš nemažai pažiūrėjau medžiagos, tai mane taip kartais papykindavo, žinai. Ta prasme, man buvo sunku, aš net šiandien sakiau, kad man sunku šitą laidą įrašinėti, nes jinai labai jautri. Aš įsivaizduoju, kad tu, kai dirbai su tuo, tai tavo jautrumas galbūt kažkiek sumažėjęs, bet vis tiek tai yra, nu, taip sakyčiau, nu, sunku apie tai kalbėti. Tai aš noriu pradėti nuo statistikos. Tai JAV statistika sako, kad vienas pedofilas turi apie 250 aukų per savo gyvenimą, jeigu jisai būna nepagautas. Kokia situacija Lietuvoj? Kokia statistika yra Lietuvoj? Jeigu kalbant apie statistiką, tokios statistikos kaip ir nieks neveda. Nes realiai iš tikrųjų pedofilą patį pagauti yra labai sunku, nes tik reikia atskirti vieną dalyką, kad yra vieni pedofilai, kurie realiai su vaikais susitinka, ir kiti yra tokie vadinamieji predatoriai, kurie internete juos gaudo. Ir nesusitinka realiai. Ai, tai jie tik internete šnekasi, siuntinėsi nuotraukom ten ir panašiai. Pagrindas taip. Bet iš tų, kurie internete persikėjo vaikus, gali peraukti ir jau normalų susitikimą. Tokių situacijų mano karjeroje buvo ne viena ir ne dvi, kai aš realiai susirašinėjau su vaiku, paskui išeina jau realiai susitikti. Gaila statistikos tokios nerenka niekas, kadangi tai yra jautri tema, tai visų pirma yra vaikai, tėvai ir tie patys pedofilai, kadangi tam tikros apsaugos turi būti ir jiems, nes jeigu žmogus tu žinosi, pavyzdžiui, eini gatvėje, žinai, kad Jonaitis ten yra pedofilas. Tai tikėtina, kad kažkas, žinant, susirandęs į Facebook'e, susirandęs kažkur kitur, žinos, kaip jis atrodo, galimai gali jam kažkas irgi nutikti. Tai čia, nu, apsauga ir tiem ir tiem, suprantu. Bet vis tiek, vat iš tavo patirties, jeigu taip bent jau kažkokius skaičius, kokie skaičiai yra Lietuvoje, nes supranti, kas yra, kai šia tema niekas nekalba ir kiek aš pakalbinau mamų, šia tema vat paliečiau būtent tą jautrę, vat, žinai, tokią temą, tai
visiems atrodo, kad čia kažkur toli. Čia yra filmuose, čia yra Amerikoje, pas mus čia kažkaip tai, vat, nu, atrodo, čia Lietuva maža, niekas negirdi, niekas nemato. Kokia situacija iš tikrųjų? Kadangi aš tris realiai metus didžiąją dalį praėdu prie pornografijos ir būtent pedofilų, nu, pusė darbo, galima sakyti, buvo man tam skirta, aš matydau statistiką Vilniaus. Tai ta prasme, kiek per savaitę mes, tarkim, gaunam pranešimų iš to. Ir kiek jų yra Vilniui? Vilniui labai priklauso. Būdavo savaitės gauni 30 pranešimų, būna savaitė gauni 10 pranešimų, būna 20, būna 50, atrodo, maksimus buvo per savaitę. Ok, tai kas yra pranešimas? Kaip tam tikrų dalykų nenorėčiau pasakyti, kadangi jeigu pedofilas pažiūrės, gali apsisaugot, bet tie pranešimai gali būti tie patys tėvai pamato, kad vaikai su kažko susirašinė neaiškus. Tos pačios vaikų paskyros gali kažkur būti užblokuotos dėl kažko. Per tai ateina visi pranešimai. Yra Amerikoje neklystų, pavadinimas NECMEC and SMEC, kurie renka tokią informaciją, kur iš didžiųjų socialinių tinklų, tarkim, Facebookas, Instagramas, YouTube'as, jie renka informaciją, kuriuose yra pranešinėjami, ar kažkokie paskirai kėlė kažkokį pornografinio turinio dalyką. Tai jeigu jų algoritmai, tai yra machine learningas, ta prasme, vadinkim AI. Dirbtinis, nu, taip pat, tai dirbtinis intelektas. Kuris atpažįsta, ar ta nuotrauka, ar vaizdo įrašas yra vaikų pornografija. Jeigu jie atpažįsta, kad vaikų pornografija tai yra, jie siunčia būtent tam nekmekui ir jisai siuntinėja per visą pasaulį. Tai, tai jisai siunčia informacijai atskiras šalis, atskirus komisariatus. Tai jūs gaunate į Lietuvą šią informaciją ir jūs jau toliau vykdote paiešką. Ten yra ne vienintelis dalykas, iš kur gaunam informacijos, kitos negaliu pasakyti, bet iš to vat, būtent dalyko mes gaunam informaciją. Tai realiai gali gauti, mes gaunam, gali būti Nigerijoje Lagos, o iš kažkur gauti, gali būti toje pačioje Latvijoje gauti, apie visas pasaulis gauna, kas dirba prie šių dalykų. Ir kaip greitai tas vyksta, pavyzdžiui, įkelia kažkas tai pornografinę medžiagą, ta sistema kaip greitai pagauna? Kokiu čia greičiu viskas vyksta? Įkelinėjimo procesu, kai tu įkelinėji, tarkim, tabunė, pats vaikas nusifotkina savai įkelinėję, jis jau jam bekeliant paskira gali būti užblokuota ir nutrauktas įkelimas. Tai yra realiai momentaliai. Wow. Ir kokie būdai, kodėl dar būna, kad praslysta, tarkim, tą informaciją? Man tekė matyti visai nesnai, neklystų prieš 2-3 mėnesius, vienas didesnis toks karininko paskyra buvo nulaužta ir įkelta vaikų pornografiją ir jinai praslydo. Tai klausimas, arba tas dirbtinis intelektas neturėjo tos nuotraukos, arba tiesiog net pažino ir kažkur buvo jo klaida. Ir ta nuotraukos praslydo ir ta prasme ne tai, kad kažkam nusintė, bet pas savincielus buvo prikelis. Okay. O kaip žinoti, kad buvo nulaužta paskyra, ne pats žmogus tą padarė? Čia jau, nu, ta prasme, galima pasižiūrėti iš pačio žmogaus. Jeigu jis nekelia tokių dalykų, tai jis nekels. Jeigu jis pedofilas, tu tikrai tokių dalykų viešumą nekelis. Tai 99% tokių atvejų kažkas įkelia kažkur ant sienos, ant story, ar kažkur tai greičiausiai bus paskirinu laužką. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. O kaip darbas pasunkėjo, pavyzdžiui, kai atsirado tos naujos technologijos, ar jis atvirkščiai palengvėjo? Atsižvelgiant į tai, lyginant, kas buvo, pavyzdžiui, prieš 10 metų ir dabar, technologijos jos gerėja, taip toliau, kieno pranašumui tai vyksta? Prasidėjus COVID-ui labai suintensyvėjo šitie dalykai, nes realiai tiek vaikai iš namų mokosi, tiek visi suaugę iš namų dirba. Tai mes su kolegom buvusiais pastebėjom, kad prasidėjus COVID-ui mes gavom 2-3 didesnius krūvius ant šitų dalykų. Tai ne tik, kad patys pedofilai kažkur ieškosi, kažkur su kažkuo susirašinėjęs, kažkam siunčia, kažkas jiems siunčia, bet ir patys vaikai įkelinėja tiek TikTokas, tiek Instagramas, Snapchatas, visi dalykai. Mes šiuos pranešimus pastebėjom. O dėl to, kad ar palengvė, ar pasungė, čia irgi sunku, žinai, sakyti, nes iš vienos pusės pedofilai irgi, ta prasme, nauja, vadinkim, naujesnė karta, ne ta, kur, žinai, senukai, ten jaunesnį jie supranta labiau, kaip apsisaugot.
mums sunkiau yra, pavyzdžiui, mano kolegom yra sunkiau juos identifikuoti, nes tam tikrų apsaugos dalykų yra, kurių irgi nu, nenorėčiau minėti, nes apsunkinsiu darbą. Čia toks... Aš suprantu, viskas gerai. Dabar, žiūrėk, 2020 metais buvo Amerikoje atliktas tyrimas, kuriame nustatė, jog pedofilai arba vaikų verbuotojai, kurie užsiima pagrobimu, 65% tokių atvejų būtent įvyksta Facebook'e. Antroji vietoje Instagram'e, o trečioji vietoje Snapchat'e. Kokia situacija yra Lietuvoje? Kur daugiausiai tokių atvejų jūs pagaudavot realių, vat, kur buvo atvejai, kur tikrai jau pagavot pedofilą, tai kokios programėlės pas mus Lietuvoje yra populiariausios? Jeigu kalbant iš pedofilų bendravimo programėlį, tai yra jų apstutas pats Messengeris, Snapchatas, Telegramas, WhatsAppas, WeChatas, Discordai, ta prasme, jų apstu yra. Tiek yra kiti formai. Ta prasme, formuose gali kažkur dalytis. Tiek kreditas, tiek dabar populiarėja šiaip realiai žaidimų puslapis, tarkim, Roblox'e. Žinau, kad ten nuotraukų negalima išsintinėti, bet ten žmonės tiesiog gali susirašinėti su vaikais, nes ten, nu, 190%, kad žaidžia ten vaikai. Net aš kažkada buvau įsijungęs pažaisti. Bet ten labai populiarėja šitas dalykas, nes tie pedofilai žino, kur ieškotis lengvai vaikų. Su jais gali susirašinėti, su jais apsimes, ko nori. Apsimes, yra vyras suaugęs, sėdi 45 metų, jis gali apsimes mergaitį 9 metų. Tai nieks nepatikrins to. Todėl iš vaštų, būtent žaidimų platformų, iš tų programėlių, kaip apsimeta, ko tik nori, išauga jau kitus dalykus. Ir, nu... O kaip toliau viskas vystosi? Gali papasakot? Nu gerai, žmogus ateina į tą Robox'ą, ne, tą programėlę, žaidimą. Šnekasi jisai va tas 40 metis su ta 12 metų mergaite. Kas toliau seko? Kokia yra toliau seka? Šiaip dažniausiai, kiek bent man teko pastebėti, kolegom visą laiką eina ta pati schema visur, bent Lietuvoje. Pradžia, aš gal paimsiu labiau Messengerio Facebook, nes su Roblox'u dar labai gerai. Mažai teko. Facebook'o Messengerio pradžia. Susikūrima kažkokia netikra paskyra. Tebūnie mergaitės ar berniuko nuotrauka yra keliama arba sukūrus netikrą, galima internetą, taip prasme, fake person generator, kažkas tokio yra. Susikūrimas toks, nu, nuotrauka įsikeliama, paskui pradedama kviestis į draugus visus, kas yra aplinkui, per jų draugus ieškoma toliau vaikų ir pamatoma, pavyzdžiui, to pedofilo vaikas, kuris jam patinka. Jis pradeda jam rašyti, jis pradeda gražinti, taip prasme, man yra 12 metų, tau irgi 12 metų, ką veikia, ir taip prasideda tas visus susirašinėjimus. Ai, apsimeta, kad irgi vaikas yra, ne? Taip. Okay. Ir niekada neprisipažįsta, kad yra iš tikrųjų suaugęs, bet iš pavyzdžiui, iš susirašinėjimo, nu, iškart matosi, kad, nu, ne vaikas rašo, ar suaugęs. Vaikas to nepastebės, nes, nu, vaikui pasakyk, kalėdų senelis egzistuoja, jie dar tikės iki 15-14 metų. Tai susirašinėjimo metu viskas auga pamažu. Iš pradžių paprašoma, tarkim, atsiųsk kažkokią nuotrauką. Vaikas atsiunčia nuotrauką. Susirašinėjimas toliau vyksta. Tas pedofilas sėdi darbė, jis toliau susirašinėja vaikų, vaikas mokyklos sėdi susirašinėja. Išsivysto toks mažas bedravimas. Jau kaip ir draugystė kažkokia, ne? Tokia minimali draugystė, ta prasme, prisirišimas. Tada pedofilai dažniausiai pradeda juos kitaip jau kalbinti. Kaip situacija paimsiu, mergaitė su mergaitė susirašinėja. Pedofilas apsimeta mergaitę. Pradeda rašyti, man tarkim prisidėjo dienos, o tau ar prasidėjo? Mergaitė trašo, neprasidėjo. Tada pedofilas, tarkim, pas mane ir taip ten apačioj matosi. Gal galėtum tu man parodyti pas savį? Tada jau vis tiek, kadangi tai yra draugai, jau, ta prasme, jau įsivysęs bendravimas, jau yra jie draugai. Mergaitė tikėtina, kad nusifotkins, jeigu gerai pasitikė, tapsimestinė mergaitė, nufotkins ir nusiūs. Kai prasideda nusiuntimas, mergaitė viskas jau realiai, jinai jau jo. Jam užtenka paprašyti jos nuotraukos ir jinai atsiūs, kadangi jis pradeda šantažuoti. O kuo šantažuoja? Būtent ta nuotrauka, kurią gaunu. Jeigu tu, pavyzdžiui, man neatsiūsi daugiau nuotraukų, tavo tą nuotrauką pamatys ir tavo tėvai,
tavo draugai, pas tave Facebook ant sienos uždėsiu, ta prasme, visi pamatys. Kadangi vaikai bijo, vaikai toliau siunčia. Mhm. Wow. Aš, eiktų savo kaip baisu, blamba. Aš besiruošdamas laidai žiūrėjau Deutsche Welle dokumentinį filmą ir ten pasakojo būtent apie tai, kad netgi pedofilai siunčia kitų vaikų nuotraukas vaikams, sakydami, kad čia normalu tokias nuotraukas siūsti ir kad nebijok siūsti man irgi tokių nuotraukų, nes žiūrėk, kiti vaikai irgi man, vat kitos princesės man irgi siunčia. Šiaip, tar kitko, kaip pasakė, aš net prisiminiau kelis iki teismams, kur lygiai taip pat ir buvo. Jis parodo, kad tai yra normalu ir tada laukia, laukia ir gauna. Tokiose situacijose, tai aš kaip suprantu, tas vaikas pas tėvus neis, jis bijo ir jisai niekam nieko nepasakoja. Mano praktikoje buvo taip, kad teko ir kad patys vaikai praneša, nes protingesni yra. Nu, taip vadinkai protingesni labiau suprantantis. Mhm. Bet didžiojo daly taip niekada nevyksta. Arba mes patys užgaudom, kad tai grinai, kad tai yra pedofilas, kažkur vaikas yra galimai tvirkinamas. Ir tvirkinimas elektroniniu būdu, ta prasme, prašomas mm-hmm. nuotraukas. Arba mes patys užgaunam, arba tie patys socialiniai puslapiai raportuoja mums, arba iš kitur gaunam informacijos. Taip realiai ir vyksta. O pats vaikas, dažniausiai, jeigu atvažiuojam pas tėvus, sakom, prisistatom, kas esam, atvažiuojam atlikti kratą, nes mes nežinom, ar tai iš tikrųjų vaikas, gal jo tėvas, gal jo mama kažkam siuntė, kažką darė. Mes prisistatę visą laiką pasakom, dėl ko atvažiavom. Ir ką norėtumėm sužinot? Tėvų nepaėmus vaiko telefono, matosi visi susirašinėjimai. Mm-hmm. Patys tėvai duoda sutikimą, mes pasižiūrim, matosi visi susirašinėjimai. O būna atveju, pavyzdžiui, atvažiuoti į kratą, nesutinka? Arba nieko čia nebuvo, nesąmonė, ką jūs čia? Šiaip, man asmeniškai tai neteko, nes tėvams išaiškinti. Atvažiuoja ir taip pat visą laiką važiuoja, jeigu yra vaikas, vaikų apsaugų teisės realiai važiuoja. Mm-hmm. Kad jos bendrautų su vaiku, pakol mes su tėvais bendrautų. Tai realiai tėvam labai išeina gerai išaiškinti. Bet būna tėvų tam tikros socialinio sluoksnio, ne tik socialinio sluoksnio, ta prasme, kurie būna labiau pasikėlę, labiau turintis prie pinigų arba mažiau turintis, jie policija niekada nepasitikė ir jie, ta prasme, išsikalinėja. Mm-hmm. Bet kadangi jau yra teismo leidimas atlikti kratą, paimti daiktus, paimti įrodymus, taip vadinamus, tai mes galim pasiimti telefoną. O jūs ir vaiko, ir tėvų visų, ne, pasiimat? Tuo atveju tekdavo pasiimti visus. Nes niekada nežinai, ar iš tikrųjų tai yra vaikas, ar iš tikrųjų tai yra tėvai. Kaip tėvai reaguoja, jeigu, pavyzdžiui, iš tiesų tai tiesa? Ne, kokia yra tėvų reakcija? Dviprasmiška būna. Vieną kartą teko taip važiuot, kad tėvas juokėsi, ta prasme, užkliuvai tu ant tokio, taip, durnelis. Būna atveju, kur mamos puola isterijos. Taip, kaip čia gali būti? Netikė, ne, kad taip gali būti iš viso. Visiškai netikė, nes, nu, paprastiem žmonėm, nedirbantiems šitoj sferoje, kur aš dirbau, būtent su vaikų pornografija, tai atrodo, kad, ta prasme, tokių žmonių nėra. Aplink visiškai nieko nėra, viskas gražu, balta ir, ta prasme, mano vaikui tam niekada nenutiks. Tai realiai dabar tie vaikai, kurie sėdė į pedose, į faunose, vakarais užsidarę kambarį, tu negali žinoti, su kuo jie bendrauja. Niekada nežinosi. Gali sakyti kiemo draugas, gali meluot, o ten pasirodyti gali ir pedofilas. Todėl nu, reiktų žiūrėti. Kokia yra linija tarp to, kad tas pedofilas, kuris susirašinėja internetu, gali tai peraukti į gyvą susitikimą. Kiek tokių atvejų yra ir kaip jie įvyksta? Per 3,5 metų, kiek dirbau Vilniaus apskritį, tai jeigu neklystu, man gal 5 situacijos tokios tik buvo. Ta prasme, tie pedofilai, kurie elektroninė erdvė viską daro, jie neišdrįsta. Ta prasme, pas jūs, nu, kaip sakant, skysti. Mhm. Čia galima sutapatinti su tais komentuotojais, kurie anonimai komentuoja internete, tai tikriausiai gyvai niekada į veidą nepasakytų, nes tiesiog bijo. Tai lygiai taip pat ir jų psichologija veikia, ne? Kad jie tiesiog
tikroviai bijotų tą daryti? Tikroviai ir bijotų, ir jiems, kiek su tais pačiais pedofilais teko menrauti, tiek ratas, tiek juos parsivežant, uždarant, iš tų įteikiant įtarimus, kad jis padarė nusikalstamą veiką. Jie visą laiką sako, kad jie nebūtų realiai susitikę, nes tai jiems yra kaip ir žaidimas šioks toks ir jiems įdomu. Bet realiai iš realių situacijų buvo tik gal 5-6 tokios. Kiek tos situacijos tęsiasi? Tarkim, jūs va tos 5 keisus turėjot. Tai buvo metų metais vykę dalykai, ar tai buvo vienkartiniai kažkokie atvejai, nes na, aš įsivaizduoju, kad jūs nepagauno čia ir dabar, žinai, kai tai vyko, gal tai vyko kelis metus ir tas vaikas tylėjo. Šiaip situacija nelygi, bet iš tų, kiek aš atsimenu, tai buvo taip, kad prieš metus buvo įvykis, jis realiai susitiko prieš metus, po metų mes tik sužinojom, čia, bet per kitus galus tiesiog išeina, kad jisai kažką veikia. Kad jam tokie dalykai patinka, pavyzdžiui, vaikai. Supratau. Čia labai sunku pasakyti. Man tiesiog, žinai, kas, man tai net šlykštų klausti, bet turiu paklausti. Nuo susirašinėjimo iki žaginimo tokių atvejų. Nes, nu, žinai, viena nuotrauka, bet susitikus visiems iš karto asocijuojasi tai, kad bus vaikų pasinaudota. Kiek tai realu, net nežinau, kaip paklaus, žinai, ta prasme. Na, čia, jeigu jau planuojamas susitikimas, ta prasme, jeigu iš tikrai pats vaiko telefoną žiūri, matai, kas kažkuo susitiks, ko tu nežinai, tai tikėtina, kad vaikui jau grėsia pavojus. Pavyzdžiui, mes kaip buvęs pareigūnas, kaip dirbdavom, jeigu mes jau matom, kad tikrai bus pavojus, kad galimai jisai susitiks su kažkokiu vaiku, mes visus darbus metam, tuo pačiu metu iškart važiuojam. Arba jau prieš jam inicijuojant susitikimą, kad jį sulaikyti vietą. Tai jūs netgi realiai dalyvaujat procese, ne, kad jūs laukiat to susitikimo, kad vietoj suimti su įrodymais. Jeigu tokia situacija iškliūtų, kad mes jau žinom 100%, kad jis šiandien važiuoja su vaiku susitikti tą ir tą valandą, tada ir tada, tai realiai mes jau būnam realiai ant kojų pasiruošę, kad bet kuriuo metu jis gali pradėti su vaiku arba susitikti, arba jau važiuoti. Ok, tai mes pakalbėjom apie tai, kad vaikai gauna pasitikėjimą per tą, jog apsimeta kitu mažu vaiku ir taip susidraugauja. Ar būna atveju, kur neapsimeta mažu vaiku ir, tarkim, sako, aš čia dėdė, čia tu mano princesė ten, ir taip toliau, ką nors tokiu, kad kur būtų, kad prisipažintų, kad tai yra vyresnis žmogus? Man neteko to matyti, bet ilgainiui, kaip simtinėja vaiku, po kurio laiko prisipažįsta, kad yra suaugęs. Iš pradžių simtinėja tų vaikų 12 mečių, paskui tebūnė jau gauna tas nuotraukas normalės vaiko, kuris apsinuoginęs, kur lytiniai organai matosi. Tada pedofilas jau prisistato, man iš tikrųjų yra tiek ir tiek metų, gali prisistatyti. Kad toliau, kad vaikas tikėtų, kad jis, tarkim, niekam neišduos. Ok. Dėl kokių priežasčių vaikas gali sutikti, susitikti? Oi, ta prasme, įvairiai. Per praktiką teko, kad mergaitė 13 ar 14 metų buvo, paprašė bachurelio, kad nupirktų ją elektroninę cigaretę, normalią, 40 eurų skyšio, ir jis pasakė, susitiks su juo tiem reikalam. Seksu ir dar kažką. Už elektroninę cigaretę. Tam mergaitė buvo biški iš socialiniai silpnesnės šeimos, tėvų neprižiūrėta labai, todėl matyti ir norėjo kažkokią dėmesio iš saugusio vyro. Ok, wow. Aš visai nesenai buvau klinikoje ir teko susipažinti su moterim, kuri dirba priklausomybių centre ir užsiminiau, kad tokią laidą filmuosiu ir jinai irgi man papasako istoriją, kur 16 metų vaikinukas atėjo pagalbos ir jisai nuo 12 metų taip už narkotikus berniukas atsiduodavo tam, kad gauti dozę. Ir pats, būdamas jau 16, suprato, kad yra blogai, kad jau reikia gydytis ir atėjo pats į centrą, suvokęs, kad reikia keisti situaciją. Tai aš, nu, man tai šokas buvo.
Mes čia šibrelį visą laiką apie mergaitės kalbam, bet ir berniukai būna labai, ta prasme, labai irgi puolami pedofilų. Nereiškia, kad tu turi berniuką būsi apsaugotas. Pedofilai, ta prasme, jiem ir berniukai, ir mergaitės, ta prasme, patinka. Jiem tiesiog vaikas, ne? Jiem svarbiausia vaikas. Kaip su vienu teko bendrauti, ta prasme, aš tiesiog buvau paklausęs, kaip tu matai, ką tu jauti, ta prasme, matydamas mergaitę. Jis man atsimenu sakė, kad aš nematau to kaip mergaitės, aš matau kitą jūs saugusi su bendru subrendusią moterį. Man va čia buvo va, toks va, galvoju. Matai kaip jo. Šiūrų. Kaip tėvam, ką tėvai galėtų pastebėti vaike, elgesyje, kuris galėtų nurodyti į tai, kad galbūt yra kažkoks pavojus? Nu, žinai, taip klauso mus dabar be galo daug šeimų ir turi daug tų vaikų, kuriam yra 8, 9, 10, 12, 13, 14 metų. Ir dabar turbūt sėdi ir galvoja, gal čia mano vaikas, gal yra kažkokie ženklai iš tavo patirties jau per tiek metų dirbant, kas galėtų identifikuoti, kad galbūt reiktų patikrinti jo telefonus ar ten planšetės ir kompiuterius, ką jis ten veikia. Vienas iš pagrindinių indikatorių būtų, tai ta prasme, socialinė paskyra yra užblokuota ir vaikas kūrėsi naują. Jeigu socialinė paskyra yra užblokuota, jis galimai kažką su vaikų pornografija įkėlė, ta prasme, arba save, arba kažką draugą, arba dar kažką įkėlė, jam užblokavo paskyrą ir jisai kūrėsi naują. Ai, tai jeigu vaikas turėjo savo paskyrą ir mato tėvai, kad naują kūrė, tai reiškia, jau kažkas įvyko, ne? Galimai tikėtina, kad kažkas įvyko, arba vaikas tiesiog slapta užmiršo, bet didesnė tikimybė yra, kai mes nuvažiuodom pas tėvus, visą laiką sakydavo, nesenai užblokavo paskyrą, vaikas naują susikūrė. Ir tada klausimas, tėvai, o jums nekilo klausimas, kodėl vaikas būtent susikūrė naują paskyrą? Sako, ne, tiesiog užblokavo, bet vaikas to nesupranta, kad jis keldamas savęs, apsinuoginęs, lytinius organus rodantis, kad jisai būtent save užblokavo. Išsiūsdamas kažką. Čia pirmas indikatorius, elgesys nepasikeis, nes vaikai kaip ir vaikai, nu, ta prasme, paaugliai gali būti biški piktesni, nu, ta prasme, nepasikeistas. Gali slėpti telefonus, gali slėpti susirašinėjimus, gali nerodyti jų, nes bijos, kad pamatys, jeigu kažkam siunčia kažką. Tuos pačius susirašinėjimus tikrai slėps. Bet čia irgi vaikai gali būti tiesiog slėpti. Aš netgi, žinai, galvoju dabar, šiaip iš tikrųjų, vaikai, kai turi tas planšetės, telefonus, jie vakarais užsidaro kambarį, jie jaučiasi vieniši, o jie ten atranda tą kitą gyvenimą, randa su kuo bendrauti. Ir čia, žinai, tiem pedofilam labai lengva tokia terpė susirasti tas aukas, dėl to, kad apsimeta draugais ir taip susidraugauja. O dar vienas dalykas, tai kad yra dabar tos video programėlės, kur tu gali kalbėtis video turinį iš karto. Ir gali kitus matyti ir pats kalbėtis. Kaip tokie dalykai? Ar įmanoma tokius dalykus atsekti? Nes nu, čia irgi, kai pagalvoju, žinai, ten tą patį TikToką laivą darai ir tu gali laivą daryti ir nusirenginėti tenai. Tai arba gali ten kažkaip privačiai išbendrauti. Kur čia garantija, kad ten vaikas užsidaręs, nes su kažko nebendrauja? Aš netikėtina, kad vaikas, jeigu žaidžia žaidimus ar kažkur socialinė erdvė yra aktyvesnis ar turi draugų, daugiau jis tikrai bendraus, bet nustatyti ar vaikas, tėvui būnant, ar jis kažko nebendrauja, yra labai sunku. Nes vaikai ir viskas slepia, kaip ir minėjau. Ar jis skambina kažkam vis tiek, girdis iš namų, ar jie kažką bendrauja, ar ne, turėtų tai indikuoti, pasižiūrėti, tėvai, nes kadangi vaikai dabar yra tokie, kad nelyskit prie manęs. Aš jau su žmogus, aš jau su suaugęs, man 8-9 metai. Tėvai nedrįsta to daryti labai, bet reiktų nusuprasti, kad reiktų tai daryti, kadangi tu nori apsaugoti savo vaiką nuo galimai kažko baisesnio, kas gali būti. Taip turėtum, ta prasme, tėvai tikrai daryti. Žodžiu, neužsidaryti kambarį vaikas, ta prasme, duris atidarytos iki 16-14 metų, kad, ta prasme, matytų, ką daro. Kad būtų matoma visą laiką, kas, ką toj planšetė ir telefone veikia. Nu, iš dalies turėtų būti taip. Nes kai tu sakai, kad žaidimuose net gali pedofilai gaudyti, tai čia iš viso, nes nu, negali įtarti, žaidžia žaidimą ir žaidžia. Net negalėtum pagalvoti, kad ten gali atsirasti pedofilas, kuris nuo susirašinėjimo dar
galimai gali ir susitikti. Tarp kitko, kalbant apie žaidimus, jeigu neklystu, Danijoje yra būtent toks padalinys, kur aš dirbu, mano. Tiesiog dar atskira šaka jų, kurie žaidžia žaidimus, streamina Twitch'e. Ir ta prasme, žaidžia Minecraft'ą, žaidžia Roblox'ą, žaidžia CS'ą. Ir jie žaidžia su vaikais. Vaikai jiems labai dažnai praneša, kad kažkas prie kabelio. Tai, nu, ta prasme, Lietuvos policijai reiktų step up biškį daryti. Bet, netgi taip. Jo. Aš mokymuose, kaip tik dar prieš išeinant, buvau realiai apie tai ir pasakojo, kaip jie praneša apie tai dažnai. Wow. Tu sakei, kad tu pats kurdavai vaikų anketas ir taip gaudydavai pedofilus. Na, čia vienas iš mūsų būdų, kai mes irgi informaciją rengdavomės. Tai būdavo taip, susikuri paskirą, tikėsi, kad Facebookas neužblokuotų. Mhm. Ir tada pasikvieti kelis žmonės, arba į kelias grupės nueini, tiesiog palaikini kažkelis komentarus ir nu, atsiranda, kas tai kviečia draugus. Kaip greitai tas atsiranda? Jeigu paskiros neužblokuoja, tau užtrunka, ta prasme, 2-3 dienos ir pas tave draugų sąrašą iškart pradės pildytis. Tiek daug. Jo. Ir kad ir užsipildo tas draugų sąrašas, jie pradeda rašinėt, kas jis, ta prasme, po truputį. Ne iš karto, ta prasme, jie ateina pas tavo nuotrauką, palaikina, gal kažkur komentarą padės ir jie pamažu tada pradeda komentuoti. Per 2-3 dienas? Jo. Jau į draugų siūlosi. Vau, wow, čia tai medžiotojai. Eiktų savo. Aišku, yra ten, žinai, tų atsargesnių, kurie biškiai labiau techniškai supranta labiau dalykų, supranta, kad nu, tikrai gali kažkas pagauti, jau kažką gaudys. Kiti visiškai nieko nesupranta, jam iš karto įrašo labas atsiūsk savo apsinuoginus. Mhm. Mes dabar kalbame apie individualius pedofilus. Ar mes turime kažkokias tai organizuotas grupes, apie kurias galbūt jūs žinot, bet nereikia būtinai atskleisti, bet galbūt yra tokių vietų, kur jūs stebit. Ir yra grupės, kur pedofilai renkasi. Nu, žinau, kad Amerikoje tikrai yra tų grupių, net yra saitai, kurie tenai vieni su kitais dalinasi pornografiniam nuotraukom. Apie tai buvo irgi podcastai ir dokumentiniai filmai. Ar Lietuvoje mes turim tokius dalykus? Kai žemesnė grandį dirbau, asmeniškai man neteko su to susidurti, kad būtų būtent tos grupuotės, žinai, didelis ratas jų, žinai, kažkas kažką rašė. Nu, žinai, čia kad ir 10 jau ratas. Nu, kad ir 2, žinok, 3 jau, ir čia jau irgi didelis ratas, bet man neteko su to susidurti. Šiais kriminalinės policijos biuro, kur aš dirbau prie to pačio, man irgi su to neteko susidurti, bet iš gaunamų pranešimų dažnai pasimatydavo tos pačios telegramų grupės. Mm. Ir tiek pas vaikus nuvažiavos, matydavos dažnai tos pačios telegramų grupės, kur yra tiek vaikų pornografija, tiek kažkiek gorė dalykai, kur žūdo pjausto, ta prasme, galvas kapoja, nuvažiavė į Rakį, Iranį, kažkas. Mm. Ta prasme, tos grupės ištisai kartodavos. Tai reiškia, yra grupės, kur tie žmonės tenai bendraminčiai tokie, ne? Jo. Tuo, kas dalinas. Realiai, galima prie to priskirti, realiai. Aš tai girdėjau dar, kad šitam Instagram'e pedofilai naudoja kažkokius specialius hashtagus, kuriuos tik jie žino, ir pagal tai dalinasi tas nuotraukas. Jo, šitas yra. Yra, ne? Jo, šitas yra, iš amerikiečių girdėjau. Ta prasme, irgi teko, vis tiek mes bendravome kriminalinės policijos biure, tiek mokymai buvo, aš buvau ir į mokymus išvažiavęs Estijoje su, taip vadinamo, United States Secret Service, tai Secret Service kaip mūsų VSD vadinimas. Tai su jais, kiek teko bendrauti, tai jie sako, yra tokie dalykai. Tarpsme, Amerikoje labai populiarus. Lietuvoje, nepasakysiu, lietuviško akauntų, kaip persižiūrėjau, tai nelabai yra, kad kažkas dalintųsi. Bet Amerikoje populiaru. Net pagal hashtagus. Mm-hmm. Tai pedofilai žino hashtagus ir taip stebė turinį. Jo. Tiek turinį, tiek tuos akauntus, žinai, kas deda dažnai, jie tiesiog jos subscribina ir žiūri tojo kontentą. Jesus. Tai net ta sistema nepagauna taip greitai, ne? Praslysta kažkaip. Dabar, tu gali Facebook'ą, Instagram'ą įsiregistruoti, jeigu tau yra 14 arba virš 14. Tiesiog pasižymė, kad tau yra virš 14 ir tu gali dėti kontentą, kokį tik nori. Dabar, tai aišku, kad nebūtų pornografijos ir nebūtų visų dalykų. Nu jo. Dark web'as. Dark web'e iš viso, kiek žinau, labai sparčiai Amerikoje, UK, Vokietijoje gaudomi yra vaikų pornografijos tokie saitai.
Jeigu kas nežino, kas dar kvebas, tai tu gal gali papasakot. Šiaip, jeigu kalbant, yra clear webas, deep webas ir dark webas. Tai clear webas, viskas, ką Google, ką mes socialiniai tinklai ir taip toliau galim nuėti. Ką mes gyvenam. Ką mes realiai gyvenam kiekvieną dieną. Deep webas yra būtų, tarkim, žmonių kalba, jūs dirbo tam tikroje įmonėje, jūsų įmonės dokumentai, kurie pasiekami tam tikros organizacijos, tarpsime, žmonėms. Universitetų kažkokie PDF-ai, dokumentai, Moodle sistemos, viskas tai yra deep webas. Realiai bet kas negali prie to prieiti. Kalbant apie dark webas yra pasislėpęs realiai po toru, kur, pavyzdžiui, tu jungiasi per Onioną, ta prasme, netvarka, tavo IP adresas yra iš tavo IP adreso, yra padaromas kitas IP adresas, trečias, ketvirtas, ta prasme, šokinėjama per IP adresus, pakol tu pasiekė, ta prasme, tam tikrą puslapį, į kurį eini. Ten dark kad negalėtų atsekti tavęs, taip suprantu, ne? Iš dalies taip, kad negalėtų atsekti, bet taip pat dark web yra ne tik pedofilai, ne tik tie, kurie kažką pardavinėjo, amfą, narkotikus, ginklus ir taip toliau, bet yra tie patys hakeriai, kurie stengiasi įsilaužti tam tikrus žmonės. Tai čia yra žmonių apsaugai ir, nu, ta prasme, tokiam dalykui. Grįžtant prie dark webo, tai ten nėra tokio dalyko kaip Google. Ta prasme, tu nenuveisi, neatsidarysi duck to go ir nesuvesi child pornography arba how to hack something. Tiesiog turi žinoti jau tuos onion linkus, kuriuos kur reikia eiti. Ir jie yra gan paslėpti ir juos sunku surasti, ypač kalbant apie pornografiją. Ok. Ar buvo atveju, kad Lietuvos kažkokie tinklai turėtų, kad mes Lietuvoje turėtume savo lietuvišką kažkokį tokį tinklą, vietą? Aš reiktų mano buvusi viršininkų klausimas. Realiai man iki to, iš tikrųjų man neteko, bet aš tikiu, kad taip kažkada buvo. Mhm. Arba dar kažkas nedasigavė iki to, nes neturi tam tikro linko. Neužgautas tas žmogus, kuris turėjo tą linką. Ir arba serveris dar nu, nesurastas. Mhm. Bet tikėtina, kad yra, nes jeigu, žinau, iš amerikiečių, kad pas amerikiečius daug buvo, Vokietijoje, žinau, kad tokie dalykai irgi vyksta, kad Lietuvoje taip yra, tai tikėtina, kad irgi yra, bet į žiniasklaidą nieks neišeis, tikėtina, kad, nes tai yra labai tokia sunki tema visiems, suprantant, tai tikėtina ir nesužinosim, apart to, kas dirba. Mhm. Wow. Tai čia, žinai, čia dar dar Nu, aš tikiuosi, kad ras. Ta prasme, aš tikiuosi, kad suras ir uždarys, jeigu toks dalykas yra. Šiaip kalbant apie dark webą, tai Lietuvoje žmonės nelabai naudojasi, ypač iš pedofilų, kiek man teko, tai jeigu pasižiūrėt pas jūs ne vieną nebuvo. Ai, nebuvo? Kiek dar atkratų neradote, ne, dark webą? Realiai telegramas pagrindas, tas pats WhatsApp'as, Kikas, WeChat'as, dar ten susirašinėjo programėlį apstu, bet, ta prasme, iki kompiuteriuose, iki dark webo ar kažkokių virtualių mašinų, kurie jungiasi, arba operacinių sistemų būtent dark webui skirtų, nėra. Tai čia jums realiai supaprastina darbą? Šiek tiek? Išdalies. Lyginant su Amerika, kokia ten reiškia, jie tokie, žinai, pasikaustė jau, lenda iš viso į dark webą ir tenai jau viską daro. O ten palyginus ir žmonių daugiau, uh-huh. O pas mus truputį mažiau žmonių ir procentalį pas jūs daugiau tikrai yra tokių žmonių, pedofilų, tarkim. Tai dėl to jie biški tokią infrastruktūrą ir tokius dalykus labiau išvysti. Amerikoje, pamenė, aš tau sakiau apie tą podcastą, kur klausiau, tai jisai buvo užsiminęs, kad tam dark webe, tas etiškas hakeris, kuris juos ekspauzina, randa ir paviešina ir priduoda į policiją, jisai buvo radęs tokių puslapių, kur yra net žinomų žmonių, senato narių ir panašiai. Nu, aš noriu paklausti tavęs, bet nežinau, kiek tu galėsi atsakyti, bet ar mes savo šaly, tiek, kiek tu esi matęs, ar turime tokių atvejų, kur tai būtų žinomi žmonės, ar politikai kažkas tai tokio, kur niekada nepagalvotum, kad taip gali būti? Apie to politiko, kur dabar pridėtas kiteisminis tyrimas, kuris vyksta dabar, aš pavardės dabar neatsimu, iš Baridės pavardės žmogus. Aš prie to nedirbu, ten dirbo sunkaus ir organizuoto nusikalstamumo skyrius, tai yra, kurie dirba jau su realiais atvejais. Mes prie to, aš bent neprisiliečiu, iš mano kolegų nieks, kiek žinau, neprisilietė, bet apsme, tai yra, man neklystų vienintelis pakalkas Seimūnas, kuris buvo Seime, kuris yra, ta prasme, su tuo sugautas. Esate jauni kūrėjai, influenceriai,
o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Ar buvo tokių atvejų, kad pagavot tėvus, kurie su savo vaikais? Taip tekė, bet šitą temą, kadangi kitaisminis tyrimas vyksta, negaliu kalbėti. Supratau. Bet užtenka tik to. Tekė. Ar mama ar tėvas? Lietuvoje šiaip moterų man per 5 metus teko tik vieno. Tai didžioji dalis yra vyrų. Tai. Ar pavyzdžiui, kai taip atsitinka, žmona tiki tuo? Tuosme, jinai neigia tai iki paskutinio, ar jinai iš karto suvokia? Kaip kokia reakcija būna? Man tiesiog, nes nu, aš įsivaizduoju, kad jinai nežino. Žmonos niekada nežino, draugės niekada nežino, jos iš pradžių gina, paskui, kaip si klausimus liudytojais, patikimi faktai, klausimi tam tikri dalykai asmeniniai, jos pradeda galvoti, kad gal taip ir yra. Nes nu, neveltui atvažiavo kriminalinė policija, neveltui įsivežė visus kompiuterius, telefonus, neveltui išsivežė draugą, sulaikyti, tarkim, 3 dienom, 2 dienom, kad jis, tapšmai, reštiniai pabūtų. Neveltui taip vyksta. Bet, aišku, yra tokių moterų, kurios labai įsitikinusios, kad jų vyras yra nekaltas ir kad čia sistema eina prieš juos, nes jie kažką gerai daro, bet realiai būna, tiesiog visi faktai yra, viskas surinkta ir tiesiog neigia. Tiesiog iki galo netikė, ne? Jo. Nes gali būti, kad tas vyras tiesiog yra šeimos išlaikytojas ir iki galo kuo. Tai ne, man atrodo, jau ženklas, jeigu vaikas tėvus užblokavęs, kad jau ženklas yra patikrinti, ką jis veikia. Jeigu jau taip tėvų nenori, kad tėvai matytų, ką jis daro. Nu, tai vat reiktų kažkaip va to, kad, ta prasme, tėvai turėtų įsijausti tą, ta prasme, kaip seklio vaidmenį. Jeigu, aišku, nereikia čia dabar sukelti visiems tėvam panikos, nes, kad, žinai, galvos, kad jų vaikai kažką daro. Bet, ta prasme, jie turėtų vis tiek stebėti vieną akim savo vaiką. Aš kai neturiu dar vaikų, tai, žinai, toks dar nežinau. Tu pakankamai matęs to, ko tie, kurie turi, net neįsivaizduoja. Jo. Kiek esat daugiausia pornografijos radę pas pedofilą? Daugiausiai turėtų būti mano rastas drive'as, tai buvo apie 3 terabaitus. 3 terabaitus? Jo. Ir tie 3 terabaitai buvo pilnai užpildyti, ir ten buvo net folderiai pavadinti, ta prasme, kelintų metų, kas, ta prasme. O medžiaga lietuviška ar užsienietiška? Lietuviškos nei vienos neteko rast, bet ten buvo užsienietiška. Tai yra iš Amerikos, nudistų vaikai, kažkokie nuotraukos, vaizdo įrašai. Iš telegramų vaizdo įrašai kažkokie, kur... O su lietuviška, pavyzdžiui, medžiaga, buvo atradę pornografijos? Lietuviškos pornografijos? Nebent pats vaikas nusinčia pedofilą. Tai mano kolegos, kurie su tais būtent vaikus turi, tai jie, pavyzdžiui, negalėdavo dirbti beveik iš to dalyko. Nes mums reikėdavo ir tuos pačius, čia jų lankas rūpinti. Bet tuos, pavyzdžiui, telefonus pasiėmėm, mes gaudom išklotinės telefonų, ta prasme, išklotinės matydavom, kas kokie failai yra telefonų. Pasižiūri tuos telefonus, ta prasme, ten pas pedofilus tiek vaikų pornografijos telefonus būdavo, kad, ta prasme, sėdi ir matai, kad ten 40 vaizdo įrašų ir tau jos visus, ta prasme, kaip pareigūnai, kaip kriminalinės žvalgybos pareigūnai, ta prasme, nes yra kelios rūšis mūsų. Kaip pareigūnų, tai tam tu turi apsižiūrėti tos vaizdo įrašus ir įsitikinti, kad ten nėra Lietuvoje gyvenančio vaiko. Įsijungiausi, nes žiūri, ar ten televizija nieko lietuviškai nekalba, tai būnė rusiškai, lenkiškai, gal kažkur prie pasienio gyvena, ar kažkas nekalba. Tu turi tuos vaizdo įrašus pats peržiūrėti kiekvieną. Tau nereikėjo kažkokios psichologinės pagalbos pačiam? Po pirmų metų aš savo viršininkėj buvusiai. Ta prasme, pasakiau, nuimkit mane nuo šitų dalykų, nes aš negaliu naktį mėgoti. Ta prasme, psichologiškai kerta labai. Bet, nu, ta prasme, kaip mano kolegos sakydavo, ir karimas šuo yra pripranta. Tai teko, ta prasme, priprasti prie to, bet jau paskui, žinok, kai matai tuos dalykus ištisai, kai žiūri tuos dalykus, nu, ta prasme, ignoruoja, ne, kažkaip. Jau smegenis pradeda ignoruoti, kai tu dirbi, žinai, nes tau reikia vis tiek surasti tą dalyką, tai smegenis tiesiog praignoruoja. Kokios yra sankcijos pedofilams? Kai juos pagaunat?
Jeigu neturi jokių kitų nusižengimų, niekada neteismas baudžiamąją bylą, tapškai neturėjo kiteisminio, niekada nenuteistas bus. Pirmas kartas turėtų būti jis atleidžiamas nuo baudžiamosios atsakomybės, tai yra jam liktinumas, jis paleidžiamas laisvę. Antrą kartą jau gali būti paleidžiamas laisvės su bauda, su bauda jį paleidžia. Tai baudos gan didelės būna. Bet čia už pornografijos laikymą. Už pornografinio turinio turėjimą, vaikų pornografijos turinio turėjimą. Tai ta užtenka realiai turėti vieną, du paveikslėlius, ta prasme, kur vaiko lytiniai organai matys, ir jeigu tu būsi viskas, su baudžiaku išėjusi, ta prasme, nesvarbu, tau suėjo tik tai 18 metų, turi nors vieną tokį viskas baudžiakas. Ir su tuo išėjini realiai visam gyvenimu. Tai vaikas iki 18 metų? Nu, mes jau nuo 16 metų jam kaip jau pradeda, tai žinai, jau pradėjau, taip žinai. Bet dažniausiai, jeigu tokie nuo 16 metų būna, tai jeigu neklystų dabar, tai dažniausiai su tėvų palaiminimu, ta prasme, teisme, sakykim taip, ir išeina kaip ir nieko neturėdamas, tėvas tiesiog, tėvais ant savęs tiesiog kaip ir prisijimo. Laidavimo. Nes žinai, čia dabar tie sekstingai labai populiarūs, per tuos socialinius tinklus ir dabar čia porelės kokio 16, 17, ten koks vaikinukas 18, žinai, jo ten draugė 16 sekstinasi, tai ką jau jisai viskas? Nebent pagal Lietuvos įstatymus, taip. Tai žodžiu, jaunimui reiktų šiek tiek pasukti smegenis prieš siunčiant iki 18 metų geriau. Geriau, ta prasme, ramiai būti. Geriau ramiai pasėdėti. Jo, ramiai pasėdėti. Net sekstingo nereikia. Sekstingo su nuotraukom geriau, kur matytųsi, viskas nereikia. Presai, taip toliau viskas, okay, bet žemiau ten geriau nereikia. Okei. Okay. Ai, šitą dar kalbant toliau, tai jeigu antras kartas pagaunamas, jau išeina jau su laisvės liktinumo bausme, tai ta prasme gali pasodinti metams, keliems mėnesiams, priklauso nuo kiek sunkus tai yra atvejis. Ta prasme, jeigu pas tave trys šiaip realiai pagal sunkumą nelabai ir žiūri, nes tau užtenka trijų nuotraukų, kad tave, žinai, jau sodintų dviejų nuotraukų. Bet irgi atsižvelgia kartais, jeigu į tai, kad koks kiekis būna. O jau jeigu pasidėjai ir dar, kad išėjo, nu, ta prasme, 3-4-5 metai. O už gyvas susitikimas? O su gyvas susitikimu, tai kadangi aš nedirbau, tai aš tiksliai nepasakysiu, bet ten reiktų sankciją pasižiūrėti, bet manau irgi panašiai, ta prasme, 4-5 metai, va, taip irgi. Okay. Nu gerai. Gerai, aš manau, kad šiandienai užteks šitos temos. Pagvildenkim kitas temas, kur tu irgi turi nemažai patirties. Ir šiek tiek pereikim prie gal geresnės emocijos, nes šita emocija mane šiek tiek, taip žinai, nusodino. Tai skemai. Ir pakalbėkime apie pinigų išviliojimą. Dabar tikrai buvo populiaru, tai paskutinius pastaruosius metus daugelis sulaukė skambučių apie investavimus, kripto, susikurkit platformas, ten dar toliau, nu, visokių būdų, žinutės ateina taip toliau. Gal galėtum plačiau papasakot apie trumpai, kokie yra išviliojimo būdai ir kuo jie skiriasi. Nes aš žinau, ten yra phishingas, vishingas, mishingas, ten kaip pavadinimai, bet tokius trumpus, kad žmonės bent jau žinoto, kokie yra būdai, kad susipažintų ir atsargiau žiūrėtų į tai, kai tai atsitinka. Šiaip sakyčiau, yra daug tų būdų. Lietuvoje patys populiariausi yra phishingas, taip kai tau tiesiog elektroninį paštą ateina kažkoks pranešimas, žiūrėkit, jūsų Facebook'as nulaušas, reikia prisijungti, pamykit čia. Atsidaro puslapis, Facebook'o kopija ir, ta prasme, suvedi duomenis ir tavo akantas yra nuvaromas. Bet kopija būna identiška, ta prasme, neatpažinsi. Kopija būna identiška, neatpažinsi. Tiesiog reiktų žiūrėti į tą URL'ą, kuris yra, ta prasme, naršyklės viršuje. Adresą, ne? Adresą. Jis gali būti identiškai toks pats, bet gali būti nors viena raidė, pavyzdžiui, pakeista. Gali būti iš lotiniškos raidės padaryta rusiška raidė. Ir tas puslapis sukurtas ir jis taip pat praeis, ta prasme, tiesiog likakim nepastebėsiu to dalyko. Bet reikia visą laiką žiūrėti jau geriau. Yra pasitikrint gali, kur yra, ta prasme, daug puslapių, kur gali, tas pats virus totalas yra toks dalykas, kur gali pasitikrinti, ar tai galimai phishingas, ar tai yra kažkoks virus. Kaip vadinasi, virus total? Virus total. Aha, čia puslapis toksai, ne? Jo. Nu, mano dabar kompanija, kur aš dirbu, irgi tokį dalyką paleido. Mes irgi turim NordVPN, tokį
URL checkerį, kur gali numesti URL ir pasitikinti, ar tai galimai užkrėstas, phishingas ir dar kažkas. Mhm. Tada Lietuvoje kitas populiarus dalykas yra smishingas. Smishingas yra, kai siunčiama žinutės apsimetant kažkuo, tarkim, DPD kurjeriu ar dar kažkuo, numetamas URL'as, kur reikia nuėti pamyk čia ir, ta prasme, patikslink įstatymą. Ten siunta kažkokią dar kažką, tai... Šitas labai populiarus dalykas ir tas, ta prasme, juos irgi galima pasitikti. Irgi nueina į fake puslapį, ne? Lygiai taip pat. 100% fake puslapį, visą laiką fake puslapį. O kaip žinoti, va, dabar tikrai, aš užsisakiau siuntą, tai čia DPD atėjo ar ne DPD atėjo žinutė. Jums ateis rytoj siuntinys, norite pakeisti laiką, spauskite nuorodą. Tai dabar čia tikrai DPD atsiuntė ar ne DPD atsiuntė? Šiaip reiktų žiūrėti pagal tą visą į tą URL domeną, kur einanis. Pavyzdžiui, aš dabar DPD nežinau, kaip tiksliai vadinasi, bet jeigu tarkim bus www.dpd.com arba .lt, aš dabar nežinau, kaip jis vadinasi, tai ten bus 100%, kad jisai bus tikras. Ir ten slešas, ten kažkoks dalykas bus. Tas bus 100%. Jeigu, pavyzdžiui, bus kažkoks login.dpd.lt ar com, ten jau 100% feikinis. Jau gali net pamatęs, gali sakyti, sorry, jebra. Delete. Ir esmė tokia, pavyzdžiui, kai tokia žinutės gaunamas, jos yra siunčiamos kiekvienam numeriui, tarkim, jos yra sukurtos. Tai tavo ta viena nuoroda tavo numeriu yra priskirta. Jinai unikali. Unikali. Ir jeigu tu jos, pavyzdžiui, pamygi, pas juos, pas jau tuos skemerius, vadinkim, pas juos užsispaudžia, kad tu pamygai tos nuorodos. Nes tos nuorodos nieks kitas daugiau negali pamygti, nes jinai ir sugeneruota belia kaip. Jos net pažinsi. Jiem, jeigu tai užsifiksuoja, tą numerį turi, jie toliau kitus dalykus mėgins. Ai, reiškia, tu patikėjai, jie tau toliau siūs kitus dalykus, ane? Jis galimai kažkuo tiki, galimai yra kabliukas, galim tave išnaudoti. Aha. Čia toliau kitos inskiamos aš tai pereinu. Tada yra višingas, tai yra višingas, kai tau skambina sveiki, mes skambinam jums iš tokios ir tokios platformos, matėm, užsiregistravot, norit investuoti į Gazpromo akcijas, Gazpromas, viskas kyla, dabar auga, ten mūsų robotukas jums padės viską daryti čia, ta prasme... O klausyk, man būdavo skambina, sako, sveiki čia iš Svetbanko, dabar čia atėjo žmogus, nori pasimti pinigus su jūsų įgaliojimo, taip toliau, arba pavyzdžiui, ten, čia skambinam iš Svetbanko, matėm darėt pavedimą, ir blemba identiškai pasako pavedimą, ką aš dariau, ir sako, bet žinokit, tie pinigai, man atrodo, jų ten ar du kartus pervedė, kažką pripasakoja, žinai, bet jūs galite susigražinti dabar, reikia čia jūsų asmens kodo, taip toliau. Kaip jie žino, kad kažkoks pavedimas buvo darytas? Kaip jie žino, kad aš turiu Svetbankę sąskaitą? Kaip jie tą informaciją gauna? Yra tada klausimas, ar tu kalbi lietuviškai su jie, ar rusiškai? Man atrodo, rusiškai. Jo, rusiškai yra tame dalykas. Pavyzdžiui, jeigu tu tą pavedimą vykdėjai seniau, tarkim, prieš savaitę vykdėjai, nors jis nuėjo, ta prasme, gali būt kažkur išvilaušta domenų bazė. Tarkim, tu pirkaisi kažkim puslapyje, tu iš savo Svetbankos jis mokėjai viską, domenų bazė išlaušta, yra tavo vardas pavardė, yra tavo telefono numeris, yra, tarkim, pavedimas, kad tu padarai tokį ir tokį pavedimą. Yra tavo sąskaitos numeris, tą sąskaitos numerį galima pasitikrint vieną centą siunčiant, pamatysi, koks bankas, koks ir viskas. Ir gali iš karto atšaukti tą pavedimą. Mes va turim mūsų laidos rėmėjo YouTube kanalo finansiškai raštingi klausimą. Beje, jūs turbūt kaip ir aš dažnai girdite, jog kažkas kažkur taupo ar investuoja pinigus, bet patys nežinote ar nesuprantate, nuo ko pradėti, nes viskas skamba pernelyg sudėtingai. Tuomet finansiškai raštingi YouTube kanalas yra būtent jums. Žmogiškai, paprastai apie pinigus nuo akcijų iki nekilnojamo turto paskolų. Taip pat ten pamatysite eksperto komentarus ir finansinės įžvalgas apie šią laidą. Nuorodą rasite aprašyme, tad keliaukite po laidos ir prenumeruokite finansiškai raštingi kanalą. Tapkite drąsesni su savo pinigais, kelkite Lietuvos finansinį raštingumą ir pasiekite savo finansinius tikslus be baimės. Ir jisai klausia, nesenai iš Igničio buvo pavogti duomenys, kur reikalauja dabar didelių pinigų, berods milijono išpirkos. Kaip bankai ir brokeriai užtikrina platformos saugumą nuo panašių atakų?
Ignitis nėra bankas. Bet pavyzdžiui, tokie, žinai... Jeigu šiaip žiūrint, kadangi turiu draugų, kurie dirba bankuose, turiu, kurie būtent prie pinigų plovimo, prie kibernetinio saugumo dirba, pas juos apsaugos didelės ir jie didelės lėšas į tai deda, samdo tikrai žmonės, kurie gali tai daryti. Ir jie turi tiek tų pačių įrankių, tiek jie stebi internetą, jie, ta prasme, pamato, jeigu kažkur, kaip labai dažnai, rusų viena yra grupuotė Kilnet pavadinimu, jie stengiasi, pavyzdžiui, tiek Balkanų šalių, tiek Baltijos šalių bankus visus dedosint. Išlaužinė, ta prasme, jie ištisai stengiasi kažką padaryti, tam tikrus dalykus kiekvieno įmonė, tarkim, banke. Gali autorizuoti ir tam tikrus dalykus tik daryti tam skirti žmonės, jie turi prieigas prie tų dalykų, tai jiems, pavyzdžiui, aš kai dirbu farmacijos įmonėje, dar prieš po policijos šies, mes farmacijos įmonėje turėjom tam tikrus žmonės, tuos CTO, CEO, kuriuos reikėdavo visą laiką prižiūrėti. Kažkur jų duomenys iš internete paviešinami, mes iškart pasvardus rotuodavom, ta prasme, keisdavom, ta prasme, apsaugas dėdavom. Kiekvienas bankas, kiekvienas, pavyzdžiui, Nasdaqas, pavyzdžiui, turi ne bankas, bet vis tiek, ta prasme, turi tiek, žinau, kitus lietuviškus bankus, kurie turi tokius pačius analitikus, kaip aš buvau, kurie stebi tokius dalykus, ir jeigu kažkas panašaus įvyksta, jie rotuoja, kad jeigu, pavyzdžiui, kad nepasigautų tas pats, kuris turi autorizavimo teisės, kad nepasigautų tam tikro phishingo, ir kad vėliau nebūtų užkrėstas jų kompiuteris. Užkrėstas kompiuteris, visi duomenys persiunčiami tiem patiem hakeriam, ir jie gali toliau jau vykdyti savo duomenys. Ai, tai jie gali per kažkokį tai CTO patekti į banką ir iš banko paimti duomenys. Žmonių kalba kalbant jo. Taip, supratau. Tai realiai žmogui žinoti, kad tai neskemas, tai žiūrėti nuorodą, ane, nespausti tos nuorodos. Kokie dar būdai sužinoti, kad tai yra skemas? Paskambino man lietuvių kalba, papasakojo, kad skambinu iš e-sveikatos, arba skambinu čia iš poliklinikos, jūs matom, užsiregistravo, taip toliau. Tų dabar skambučių yra belė kokių ir netgi gali užrašyti, kad čia iš poliklinikos skambina. Kaip pasitikrinti, kaip nepapulti, kaip iš... Kaip užsitikrinti, kad tu nepapultum ant tos apgaulės? Iš bankų pusės, tai ta prasme, visą laiką būna esmė tokia visiems žinot, kad reiktų. Bankas niekada neprašo duomenų jokių, jie ta prasme, jos turi, jam ta prasme, paprašyti jūsų duomenų net nereikia. Jis viską mato ir taip. Jeigu skambina prisistato, kad kažkoks pinigų plovimo ten vadybininkas dar kažkas... Mums reikia jūsų prisijungimo, gal galit prisijungti, va čia su policija kalbam, ta prasme, tuoj duosim policiją pakalbėti, perjungsim kažką. Du telefonai pasimti, vienas telefonas muzikėlės Svedbanko arba dar kažkokio Luminoro banko, sujungia telefonus du, juos palaiko, muzikėlė pagroja ir kitas žmogus pradeda kalbėti. Čia realiai taip vyksta. Ir tada žmonės apsimet. Niekada tokiais dalykais netikėtų, prasme, jeigu kažkas skambina, prašo asmens duomenų, telefonu, aš, pavyzdžiui, aš asmeniškai niekam nepatikiu savo asmens duomenų per telefoną. Jeigu kažkam reikia, rašo elektroninį paštų. Apie bankus, taip, tada apie gydymo įstaigas. Apie gydymo įstaigas irgi yra klausimas. Jeigu, jeigu esi užsiregistravęs kažkur, tai tikėtina, kad tikrai esi užsiregistravęs. Tau ten jau kažkokio skemo nebus, kad, ta prasme, nuvyks ir nieko neįvyks. Mhm. Tai... Čia reiktų vis tiek pagalvoti, gal kažkas, žinai, nori apgauti, gal kažkas bus, bet jeigu užsiregistravai 100% ir atsimini, turi elektroniniam pašte, kad kažkur registravai, nes iš e-sveikatos ateina kažkas, tai tikrai, nu, žinai, kad neapgaus. Ta prasme, nu, tada investavimo skambučiai. Investavimo ant kurių skambučiai. Labai daug, net man atrodo, tu turi istoriją, kaip jūs kratą darėt ir pagavot. Gali papasakot, nes dažniausiai visi galvoja, čia skambina rusiškai, tai čia iš kažkur tai. Aš trumpai apie investavimo skamus, tai realiai jie paprastai prasideda iš kažkur duomenų bazė išvokta, jūsų telefonų numeris yra, jūsų vardas pavardė. Nu, o dabar kaip Igničio pavogė, ne, tarkim? Nu, tarkim, vat, jie turi tokius kompiuterinę techniką, vadinamą VoIP, Voice Over Internet Protocol, kuriais generuoja numerius, lietuviškus numerius. Nusipirka tam tikrą servisą, kad generuotų tos numerius, iš tų numerių skambina iš kompiuterio tiesiai jums į telefoną. Numeriai feikiniai visi, ne? Numeriai visi feikiniai. Dabar, kai žinau, Telia ar Lietuvos visi operatoriai
mėgina šiuos užblokuoti, bet dar pal kas neužblokavo. Skambina, prisistato, ten esam iš tokios ir tokios firmos, norėtumėm jums padėti, ta prasme, matom, kad kažkur registravotės, investuokit 100% gražą per savaitę, per mėnesį. Ta prasme. Žmonės to patikė, dažniausiai patinki netokie raštingai, finansiškai raštingi. Šiaip visą laiką tas pastebėjau, kad ta prasme, kiek teko dirbti, kad finansiškai raštingi jie nebūna. Jie tokiais dalykais patikė, jie užsiregistruoja, jiem padeda užsiregistruoti, naudoja programinį įrangą Anydesk, TeamViewer, kurie leidžia tiem patiems sukčiam prisijungti prie žmonių kompiuterių ir viskas sumaikyti už juos. Tai tu realiai duodi kompiuterių naudotis? Jo. Ok. Tai jeigu senesnyvo amžiaus žmogus būna, tai viską už jį padaro. Atidaro kriptovaliutų piniginę, tarkim tą patį Binance, Kraken atidaro. Ten iš asmeninės banko sąskaitos išveda visus pinigus. Į kriptovaliutas, iš kriptovaliutų piniginės, talpyklos išveda į savo pinigines ir viskas, pinigai dingsta. Ir tada realiai, taip kalbant, pudrinamai smegenys, kad žiūrėkit, vat, atėjo jūsų pinigai, jūs turite juos savo, taip būnė, platformoj, mūsų platformoj, vat, šiandien uždirbom 100%, uždirbom 10%, uždirbom 20%, žmonės pamato tos pinigus, jie supranta, kad nori jau išsiimt, va turi kažkiek pliuso, gal ten šeimai padės, gal dar kažką padės ir jiem prasideda kalbos, kad atsiranda mokesčiai kažkokie, nežinomi. Žmonės sako, ok, sumokėsiu mokesčius, nubai man pinigus pervesk. Žmonės sumoka mokesčius, atsiranda dar vieni mokesčiai, atsiranda dar vieni mokesčiai. Žmonės nutoja pinigus ir viskas mokėti ir viskas pradingsta šitie pinigai. Viskas. Ir po to ir tas skambintojas pradingsta viskas, ne? Skambintojas pradingsta ir paskui po kokių 3-4 mėnesių po pusės metų atsiranda naujas skambintojas. Tie patys sukčiai, tiesiog turintis duomenys, kad šitas žmogus pervedė tiek ir tiek pinigų, jis dar gali pervest. Jis yra dabar nusivylęs ir nori atgauti savo pinigus. Rašinėja, tarkim, elektroninius paštus, šitas jis skambinėja jim. Jie sukuria tokią feikinę tipo firmą. Sveiki, mes esam tokie ir tokie ten advokatai. Žinom apie šitą jūsų situaciją, žinom šitą įmonę jūs apgavo. Davai atgaunam pinigus. Žmonės ant to pasirašo, žmonės vėl tiem patiems sukčiam išveda pinigus ir viskas. Negana to, kad, žinai, išvestų pinigus, bet žmonės pasirašo tam tikrus dokumentus, nufotkina, žmonės savo asmens tapatybės kortelės pasus nusinčia, žmonės nusifotografuoja asmens tapatybės pasais, ta prasme. Tai yra nesunkus dalykas tiem sukčiam, paskui pardavinėti šituos duomenis ir kad su tų žmonių duomenimis kažkur offshore'inėse ar dar kažkur būtų atidaromas sąskaitas. Ne tik sąskaitas, bet kiti dalykai, ta prasme, darome. Čia jau vadinasi angliškai identity theft. Tai čia būtų. Kokia yra didžiausia išviliota suma tavo praktikoje iš lietuvių? Jeigu neklystų, virš 120 tūkstančių. Žmogus 120 tūkstančių investavo. Jo, įmonės vadovas iš savo pinigų investavo į kripto, taip sakant, valiutas. Mhm. Į kriptovaliutų piniginę keityklą sukčių rusų, ne tai kad rusų, bet rusiškai kalbančių žmonių. Ir taip pinigai išėjo. Bet tai gerai, jūs žinote tos call centrus, jie gyvuoja, ta prasme, kaip tai vyksta? Visi tai žino ir leidžia jiems dirbti? Juos sunku labai surasti, vienas dalykas. Jie labai užsislėpia būna, jie gali būti porealiom įmonėm, porealiai žmonėm, ta prasme, tiesiog darbės žmonės. Jie viską daro legaliai. Apsimeta, kad legaliai. Aha. Iš tikrųjų, jie daro viską nelegaliai. Plius tam tikri, kiek Ukrainoje, man žinau, sėdi Rusijuose būna. Rusijoje, žinau, kad 100% jie Rusijuose sėdi. Mhm. Prasme, jie pasislėpia nuo žmonių, jie pinigus gerus gauna. Ukrainiečiai, tai yra, žinau, kad rusų skemindami per mėnesį vienas call centras pasidaro 700 tūkstančių. Vienas centras. Jo, tai suvizduok, dirba 20 žmonių, tai suvizduok, kokį pelną pasidaro. Per metus kosminiai pinigai. Jo. Man tik buvo klausimas, kaip jūs, ta prasme, tiek pinigų iš rusų, sako, pasidarote. Ok, o Lietuvoje mes turim call centrų, kuriuos jūs žinot, arba esat pagavę? Dabar tiksliai metus galiu sumaišyti, bet 2020 ar tai 2021 Lietuvoje veikia taip pat call centras vienas, buvo Ukmergės gatvėje, kartu dalyvaujant Europolui,
Latvijos pareigūnams, nes sujungtas call centras buvo ir Latvijoje, ir Lietuvoje veikia. Tai mums teko vykdyti kratas call centre, dirbo neklystų virš 20 žmonių. Vienam call centre buvo tiek lietuviai, tiek lenkai, liktais neklystų indų šiek tiek buvo, kurie buvo įdarbinti legaliai, jie dirbo kaip brokeriai, taip vadinamieji. Nes jie o tai, pavyzdžiui, žmonės brokeriai. Žino, kad jie čia skemą daro, tie, kurie įdarbinti? Nu, jie tikrai žino, ta prasme, jie galėtų apsimetinėti, ko nori, bet tu, jeigu skambini žmogui, tu sakai, investuokit į mūsų platformą, investuokit, susidirbsit pinigų, bet paskui tu skambini kažkokiam IT-šnikui, kuris tavo pasakytų, žiūrėk, žmogus nori išėjti, davai jam padarom pinigų, nu, jie tai turi suprasti. Nu, arba durnių jungia. Okay. Tai mes, grįžtant prie to call centro, tai jo, mes pasidarėm kratas, tai buvo didelė operacija, dalyvavo gal prieš 100 pareigūnų, dalyvavo kartu aras buvo, per visą Lietuvą, man atrodo, mes gal 78 gal kratas, kažkas tokio pasidarėm, tarpsime, per vieną dieną, čia buvo per vieną dieną viskas įvykdė. Iš viso surinkom apie 200 kompiuterių, per 100 gal telefonų, neklystų, ar elektroninės įrangos apie 200, tarpsime, buvo daug darbo. Aš atsimenu, tada 24 gal valandas nemėgau, kol mes kompus viską ištraukinėjom. Kiek jie darydavo pinigų per dieną, per savaitę, per mėnesį? Žiniasklaidos duomenimis ir tiek, kiek, ta prasme, iki teismė šiaip vyksta dabar, kiek žiniasklaida, galiu pasakyti, ta prasme, 3 milijonus per mėnesį padarydavo kartu su Latvija. 3-5 lemai per metus. Jo, bet jie skambindavo į Balkanų šalis, taip pat ir į Lenkiją. Ai, tai ne, į Lietuvą neskambindavo. Ta prasme, savam kieme geriau nedarytų to. Mm. Nes, nu, tikrai suras gaus. Tai aš kaip suprantu, ten tie uždarbiai, ane, kuriuos tipo duoda uždirbti, kai žmogus jau nori išeiti ir jam duoda uždirbti, tai yra viskas tik tai įrašomi skaičiai Excel'į, nu, ne Excel'į, bet kažkokiai platformai, kur yra feikas visiškas. Tų pinigų jau realiai iš vis nėra. Ten viską žmogus mato feik skaičius. Tie pinigai jau būna iš kriptovaliutų išėję į dar kitas piniginės, pro klasterius, po štus, po maišyklės, po visur, ta prasme, po 30-40 sąskaitų jau žinai jų tą pačią dieną. Tai realiai žmogus pervedė savo 10 štukų, jau gali pamiršti. Tai prasme, ką jisai mato, tai yra fake. Tai yra tiesiog gera prezentacija. Iliuzija. Gali pamiršti, bet jeigu jisai susivokia tą pačią minutę, kad, ta prasme, kur aš pinigus išvedžiau, ta prasme, jeigu ne į kriptovaliutą, o kažkur į bankinių pavidimų kažkam padarė, jeigu iškart susivokia, ta prasme, skambina 112, praneša tokį dalyką ir iškart į banką, ta prasme, pinigai bus užšalyti ir tą pačią dieną, jeigu bus darbo laikas, ta prasme, mano buvę kolegos užšaldydavo, ta prasme, pinigus ir gražindavo pinigus. Ai, tai policija turi galimybę su banku iš karto užšaldyti, ne? Jo, ta prasme, kad tie pinigai iš karto grįžtų, ta prasme, kad žmogus, nu, nebūtų apskemintas. Bet čia turi realiai 10 minučių laikotarpį, bet turi iš karto, ta prasme. Jeigu diena praeina viskas. Vieną dieną praėjus, ta prasme, gali vieną sąskaitą išėjo iš Svetbanko, tarkim, į Luminorą, iš Luminoro, iš Seba, vėl Svetbanką, ta prasme, perės per 40-50 sąskaitų, galiausiai atsiras kažkur toje pačioje Amerikoje ir dar kažkur. Okay. Ai, tai jie taip dangsto pėdas, ane, kad tik tai nesužinotum po daug sąskaitų. Jo. Ne iš karto į Ameriką perveda. Ne, tai iš karto tiesioginis pervedimas, iš karto jau žinosi, kad tiesioginis kelias. Bet jie dangsto tai jie tiek susikūrė sąskaitų, ar kaip čia tie pinigai vaikšto? Na, va, tam ir esmė yra, kad žmonės, pavyzdžiui, mane šiandien sukčiai apgavo, aš jais vis tiek tik, kad, žinai, man kažkada pervės pinigus atgal, dar kažkas įvyks. Jie sako, mes okei, tau pervesim pinigus. Jis yra vienas žmogus, kuris pervinė pinigus, jis man į sąskaitą perveda. Aš pasakau, kaip tas brokeris būdams, oi, sorry, čia tau per daug pervedė, man reikia gražinti po pinigus, čia mūsų pinigai, tu pervės, kad gal į kitą sąskaitą. Bam, į kitą sąskaitą išėjo. Ir taip ratas eina. Dažnai mes nepagalvojam, bet tarkim, turim visi korteles, internetą, ten, nežinau, vat, telefonus. Ar gali, yra priemonės, kaip hakeriai galėtų tiesiog vat, kažkokiu būdu paimti pinigus, kur be žinučių, be nieko? Nu, ar egzistuoja tokios technologijos? Šiaip tos technologijos egzistuoja. Lietuvoje jos nėra labai populiarios. Ačiū Dievui. Nes Lietuvoje yra Smart ID patvirtinimas ir dar, ta prasme, turi patvirtinti, kad jeigu taip, arba Face ID kažkur atsiskaitai, arba tiesiog, nu, kortelį PIN kodą suves, bet Amerikoje tai labai populiarios, ta prasme, tu
Aš turiu telefoną, iPhone arba dar kažkokį RFID nusiskaitimas vyksta. Tu suvedi, kiek tau reikia pinigų su Venmo apps arba dar kažkokiu appsu. Ateini prie kito žmogus, prie kortelės prisidedi, tau nusiskaito kortelė ir tau pinigai išėjo. Ta prasme, tu net nepajausi telefoną, tau niekur neteis kortelė nesuvibruozgi. Ta prasme, tau pinigai išėjo. Tu pro šalį eini, prisilietė prie žmogaus ir pasiėmė pinigus? Jo. Ta prasme, reikia truputį ilgiau pabūti prie to žmogus, ta prasme, prisilietus. Nu, tai, tai realiai autobuse, tai gali prie visų taip liestis. Tas pats, kad tu nuini kortelę kažkur atsiskaityti, pavyzdžiui, parduotuvėje prisidėti telefoną, čia lygiai tas pats. Lietuvoje sunkiau ir Lietuvoje man neteko susidurti, bet kai dirbau farmacijos įmonėje, tai mes kolegom vis tiek mes dirbam kaip Cyber Threat Intelligence, tai mes kalbėdavom tokiais dalykais. Mes sakau, nu, Lietuvoje tokių dalykų nevyksta, sako, pas mus mes turim kortelių blokatorius. Jeigu kas nors prie mūsų prieina, tai prasme, mes visas kortelės užblokuotas nieko nenuskaitys. Ai, specialus kažkokie dėklai. Tai arba speciali kortelė yra. Kuris įdeda tarp kortelį, ta prasme, jinai nublokuoja viską, net nesiskaitysi, arba specialios piniginės. Nu, gerai, o dar kažkokių, tai gal turi pavyzdžių, ko mes turėtume kasdieniam gyvenime pasisaugoti? O, kasdieniam gyvenime jūs turėtumėte saugotis visokį failą, kur siunčiatės iš interneto, arba iš elektroninių paštų attachmentų kažkokių, labai saugotis. Ką turiu meni failų, tai nu aš ten, ką žinau, čia tu apie torrentus kalbi? Ne, aš kalbu paprastus, tarkim, elektroninius laiškus, kur kažkoks PDF-as gali būti priklyjuotas, kažkoks Word dokumentas, ta prasme, atsisinti į kompiuterį, jis gali būti užkrėstas. Jis gali būti kažkas, kažkokios koduotės, dar kažkas jiems surašyta. Žmonių kalbų kalbų. Tau pamygus ant to PDF arba dokumentą, jis tau normaliai atsidarys, bet tavo kompiuterio background'e kažkas gali būti parsiųsta pas tavį kompiuterį. Parsisiuntus tą dalyką, kaip ne vieną tyrimą dariau, mes dabar darom su kolegom tie infostileriai, vadinam, čia infostileriai toks dalykas. Tie infostileriai, jie nukopijuoja visą tavo informaciją, kas yra pas tavo kompiuterį, tavo naršyklės istorija, tavo naršyklėje, kas yra, kokie slaptažai, kas suvesta, viską. Gali tavo, tos vadinamos angliškai cookies, tai yra sausainiukai, tavo ją nukopijuoti viską ir išsiųs tam žmogui tiesiog elektroninį paštą arba serverį, command and control, kurį turi, ir tiesiog tie duomenys naip bus. Hakeris pamatys, kad tai visi duomenys yra, jis gali, turėdamas tavo cookies, susainiukus, prisijungti prie tavo Facebook'o, Instagram'o, YouTube'o, bet ko nori. Jeigu tie, o jeigu yra dvigubą autentifikaciją? Čia tada atsiranda phishingas. A, supratau, jau tada kitas žingsnis. Tada jie pradeda naudoti phishingą, kad išvilioti tą dvigubą autentifikaciją. Dvigubą autentifikaciją aš tau rodžiu, kad galima nulaužti. Nėra ją sunku nulaužti. Man tiesiog reikia turėti tą phishinginį puslapį, kur jis atrodo kaip tikras 100%. Aš sėdžiu, čia yra tikras puslapis, čia yra tu čia esi, ir va čia aš per vidurį aš sėdžiu. Ir tu matai atvaizdą tikro puslapį. O aš per vidurį sėdėdamas matau, kokius duomenys vidi. Suvedi duomenis, tu pamygi, kad tu autentifikuosi dviejų žingsnių autentifikaciją, ta dviejų žingsnių autentifikacija irgi pas mane nusiskaito. Tu eini į puslapį, tave nukreipiamas į tikrą puslapį. O aš va čia vidury sėdėdamas turiu tavo visą sesijos informaciją, ta prasme, ką tu darei, ką tu maigiai, kokius dufai jungiai, turiu tavo cookies ir aš juos panaudodamas galiu, ta prasme, tuo pačiu metu tu prisijungi, aš galiu prisijungti ir nieks nepamatys. A, ir tu jau prisijungęs, gali keisti slaptažodžius, ką nori daryti? Su slaptažodžių keitimu biškį sunkiau, kadangi dar reikia patvirtinti iš kažkur, būtent dažniausiai dalykose, kad, apšme, turi dar patvirtinti elektroninį, dar kažko paštų. Bet, apšme, aš galiu matyti tavo visus surašinėjimus, tavo messengeris bus, aš galiu matyti tavo visus nuotraukas, kam tu siunti, ką tu darai, ta prasme, elektroninis paštas, aš galiu matyti tavo visus dokumentus, tarkim, sutartis su kažkuo pasirašinėjai. Žinodamas, kad tu su kažkuo pasirašinėjai sutartis, aš galiu tavo elektroninį paštą sėdėti mėnesį, du mėnesius. Ateis tas momentas, kai tu jau tau 100% jau reikės pervinėti pinigus, aš lygiai tokį patį elektroninį paštą susikursiu, aš tau parašysiu elektroninį paštą, kad pasikeitė sąskaitos numeris, pervisk pinigus šią. Ir tiesiog tas tikro žmogus elektroninis, su kuriuo turiu pasirašyti sutartį, aš tiesiog padarysiu, kad jis eistų į šlamštą arba būtų iškart ištrintas. Ir tu išvedi pinigus sukčiam arba pekeriam. Oh my god. Ta prasme, tu net neįtarsi, kad to tikro žmogaus laiškai dingsta, o iš tikrųjų vietoj jo tu rašai. Jo.
Čia, ta prasme, pas mane situacijų darbinė praktika, tai buvo ne viena ir ne dvi. Angliškai vadinasi, tai business email compromise. Tai yra, ta prasme, kaip kažkurioje vietoje hakeris, sukčius, dažniausiai hakeriai būna, nes sukčiai netokie ir labai protingi. Hakeris perima elektroninių laiškus susirašinėjimus ir toliau bendraujasi. Kaip nuo to apsisaugot? Stebėt, kam siunti elektroninius laiškus. Stebėt visus dalykus. Jeigu ateina vat, toks grinai, sorry, Hebra, pas mus tipo, pasikeitė naują sąskaitą. Stebėt naują sąskaitą. Susiskambint su tuo žmogum, su kuriuo prieš tai susišinė, jeigu turi kontaktus. Telefoną, ar tikrai numerį, pasikeitė, ne? Ar tikrai pasikeitė, nes mano darbe, kiek aš praeitam mačiau, ta prasme, jie nieks neskambina, jie pasikeitė sąskaitą, okei, okay, išrašom, pinigai išėjo, sukčiam. Pauk, aš parodys. Sufokusavo? Tai šitas fliperis? Jis atrodo kaip paprastas MP3 senais laikais, MP4. Kažiai pasažydinys dega. Aha, tikrai atrodo kaip MP3 kažkokia, žinai, klausytas. Nu, aš ką sakau, ta prasme, žmogus nežinodamas, nepasakysi, kas čia tokio. Okei. Okay. Tai realiai su juo daug ką galima padaryti. Galima prisirašyti visko. Nu, pavyzdžiui, ką tu su juo gali daryti? Automobilis vis tiek, kai trakini automobilį, užrakini tam tikrus dažnius skyrių. Gaudo. Tu gali tuos dažnius išgaudyti, tu gali raktelio kopiją pasidėti, trakinti, užrakinti mašiną. Tai tu, kokiu atstumu turi stovėti nuo manęs, kai aš ateinu prie mašinos, kad tą padaryt? Kaip 5 metrai užtektų. Tai jeigu aš su pulteliu va taip atidarinėju, tai tu jau gali pagauti. Jo, turėtų užgauti. O jeigu aš ateinu, dabar yra tas, kur prieini ir rankeną atidarai, be šito. Nu, žinai, kylės. Tada reiktų kaip nors kitaip. Čia jau biškiai apsigūrėjau. Jau čia sunkiau, ne? Jo. Okay. Šitas neįveiktų. Gerai, kas dar? Turbūt vartai kokie, ne garažo? Vartais aš... Tai jeigu aš važiuoju automobiliu, vartus paspaudžiu viskas? Jo, užgaudyti. Jeigu, ta prasme, ryšys kažkoks yra, ta prasme, tą ryšį reiktų tiesiog užgaudyti. Jeigu užgaudo, nu, pas mane dar... Čianai dar yra pas mane priedas, bet gan didelis. Tai tą priedą prisidėjus biški pailgino spindulį. Mhm. Taip, jeigu spindulys normalus, ta prasme, nėra kažkokių trikdžių, pavyzdžiui, kitų mašinų trakinimų užgaudyti. Kitų tai realiai vartus geriau atrakinėti viską telefonu, kaip būna dabar, ne, numeriu. Jo, aš tu, prasme, taip ir pas mane. Ta prasme, tai su tais visais automobiliai geriau nespausti. Ypač namų kokius. Lietuvoje šitas dalykas nėra populiaru, ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Prasme, ačiū Dievui nėra populiaru, bet jeigu būtų populiaru kaip Amerikoje, pavyzdžiui, Kanadoje net užbavintas šitas dalykas. A. Mes prasme, negalime žmonėm turėti. Okei. Okay. Tai jeigu jis būtų populiarus Lietuvoje, tai ta prasme... Daug ką galima su jo padaryti. Tai realiai šlokbaumai, viskas. Šlokbaumai, važiuoji degalinėje, šviečia, kiek kainuoja degalai, tu gali išjungti. Tu gali sėdi. Kainas išjungti. Jo. Tu prasme, sėdi, pavyzdžiui, kaimino telikas tau, nu, atsbodo kaip reikia. Užgaudys bangas, užgaudys infraredus. Tu gali išjungti tiesiog teliką. Nes pas mane... Užknysą jie ten žiūri, tad kažkokį ten šau... Tai o įsivaizduoja, kaip jie panikoj. Tai pas mane sužadėtinės brolis, samšmen, jam 12-13 dabar metų. Jis atvažiavo, tiesiog mano tėvų tėlį, kad per kalėdas bling, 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 išjunginės, šitos sėdint, bling, bling, bling. Okay. Čia legit dalykas. Gerai, kas dar? Yra tokių priedų, pavyzdžiui, šitam, kiek žinau, pas mane yra bet USB, tai pas mane tu įdedi USB prijungi prie kažkur, šitas sujungi su USB ir kompą, to kompą užlūžu. Žinai, visiškai kompas daugiau nebesijungs. Nes niekada. Pakeičia truputį srovės daugiau paduoda tam tikrus prietaisus kompiuterio ir užkepa ir viskas kompas. Tu tiesiog šitą pajungi prie kompo, ateini pas draugelį, jisai tave įžeidžia, tu galvoji, ach, tu toks. Pajungiai viskas, labanak, tai makas už 4 štukas, jo, viso jeigu, gero. Jeigu, prasme, USB-as sustinka, užkais viskas. Čia, geriau su tavim nesipykti. Šitas prikolas yra tame, kad tu gali... Tu jo neprileis prie kompo, gerai? Ne, neįs, aš neturiu USB. yra tokių mažų USB-ikų, kuriuos gali nusipirkti internete iš AliExpress'o. Mhm. Geriau iš AliExpress'o, bet nemėginti jų. Kurie, ta prasme, įdėjus į kompą irgi tą patį padaro. Tiesiog šitas yra multitoolas, kuris daugiau funkcijų gali būti. Ai, tai siūlai iš AliExpress'o geriau USB nepirkti. Aš AliExpress'o nieko nepirkti. Ai, iš vis nieko? Iš technikos. Aha.
nes girdėjęs situacijų iš kitų kolegų, kaip kiniečių daro. Ką papasakok, nes aš manau, mes Lietuvoje turime labai daug žmonių, kurie iš AliExpresso viską mėgsta atsisiųsti. Jo, tam ir problema yra, kai buvau mokymuose su amerikiečiais, United Secret Service, tai vieni dėstytojai, mokytojai, tokie patys kolegos kaip aš, tą patį dirbantis, pasakojo, kaip bahurėlis į mokyklą atėjo, iš AliExpresso užsisakė klaviatūrą. Jam mokyklos klaviatūra nepatiko, jis klaviatūrą į mokyklą įkišo į kompiuterį, pamaigė, pasimokė, išsitraukė kompiuteris užkrestas, visą infrastruktūrą mokyklos užkrestas. Ir aišku, visi duomenys pavogti. Jup. Jie pakol surado, kad jisai tai padarė, čia užtruko, sakė, gal 3-4 mėnesius paklausė, aišku. Eik tu savo. Jo. Okei. Okay. Ir šiaip kinietiškų dalykų geriau nepirktas. Tarkim, mes Lietuvoje esam torrentų kraštas. Čia iš viso, labai populiaru. Iš tiesų, tikrai daug kas apie tai kalba, gaudo, bet visi naudoja. Žinom, tie filmai in, Linkomanija, torrento, jeigu net lietuviški, tai užsienietiškus naudoja. Rusiškus, ukrainietiškus, Pirate Bay, ta prasme, ar per tenai virusus pasigauti easy, ar tenai tokių dalykų nedaro iš pagarbos vieni kitiems, kaip tenai viskas vyksta. Nes tenai nieko nepatikrins. Nieko nepatikrins, bet realiai galiu pasakyti, kad filmai in, tai tikrai, šiaip kalbant, tai tikrai švarus dalykas. Uh-huh. Švarus iš tos pusės, kad nieko neprikišta. Kaip verslas nelabai švarus. Nesakyčiau, kad švarus, bet žiūrint iš kitų dalykų, pavyzdžiui, tų streamingo servisų, kur šeidį, taip atrodo, nežinai, kad šiaip ir nesąmonė, mėto kažkur langą vieną, antrą, trečią, ketvirtą langą, išjunginėjai, 5 minutės laukia, tai ten tikėtina, kad bus jau įkištas kažkoks injectionus į tą puslapį, ir jisai tavo pop-upus arba tavo background'e kažką tau persintinės. Mm-hmm. Tai geriau matyt, kai tu matai, kad tau ten pop-upų 20 išmeta, geriau tą puslapį išjungt, tai virusinę prasiskanuot kompiuterį, kad nieko neteitų. Okay. Torrentai yra labai didelė šitų virusų irštva. Nes turėlį, tu iš tikrųjų net nežinai, koks ten failas. Tarkim, siuntiesi tą patį Adobe piratintą. Atsisiunti Adobe piratintą, atsisiunti keigeną. Keigenai 99% būna visi su kažkais trojanais malvarais. Virusas, netgi taip, kurie, jo. Tai iš tų, ten, tu prasme, įsirašiai viskas, įsirašiai pas tave duomenys dabar išplaukė kažkur. Geras. Jo, čia tokie dalykai, kur... O yra skirtumas Mac'as ar Windows'ai, pavyzdžiui, su tais visais torrentais? Yra labai didelis skirtumas, šiaip iš tikrųjų. Kurie saugesni? Tai aš spėjau su Mac'u saugesni biškiai, ne, žmonės. Aš kaip tik norėjau sakyti. Atvirkščiai? Yra tokias, žinai, mano nuomonė ir kolegų nuomonė yra tokia patirta. Visų security žmonių yra panaši nuomonė. Paprastų žmonės galvoja, kad, tipo, Mac'ai yra saugesni. Mac'ai yra saugesni, tipo mažo virusų ir taip toliau. Bet pagal idėją, ta prasme, jeigu tu esi kažkoks hakeris, tu esi duomenys iš kažkur vagi, tau būtų lengviau užmest virusą ant Windows'ų, kurių yra, tarkim, 80-90% viso pasaulio, negu tau taikytis tuos 10%. Mhm. Ta prasme, jeigu 100 žmonių tau paspaus iš Windows'ų 10 žmonių, ir šių iš 10 žmonių tu išgausi, tarkim, vieną informaciją, tai yra tavo laimėjimas. Jeigu išmako, realiai tau reiktų 10 000 žmonių, ta prasme, užkrės, kad tu iš to vieno žmogus gautum tą informaciją. Todėl sako, kad Mac'as tipo biškį geriau, bet iš tikrųjų, ta prasme, jie lygus. O žiūrint dabar, kaip Microsoft'as veikia, kaip jie savo machine learning'us vykdo, kad, ta prasme, atpažintų virusus, atpažintų puslapius, tuos phishinginius užkrėstus, jie pamažu pirmaut pradėjo. O, netgi taip, ne? Ačiū tau labai, kad apsilankėjai, ačiū, kad papasakojai, kiek galėjai, aš žinau, kad daug negalėjai pasakot, bet ačiū ir už tai, ir ačiū visiems, kas žiūrėjote, tikiuosi, kad jums ši laida patiko, jeigu taip, nepamirškite uždėti laiko, paspausti, prenumeruoti mygtuką dėl to, kad 70% iš jūsų dėja
žiūrite, bet neprenumeruojate, o mes norėtume, kad jūs tai darytume. Todėl nepamirškite paspausti prenumeruoti ir aišku parašyti komentaro bent jau širdutę ar kažkokį palinkėjimą, nes tai padės mums aukti. Iki greito, susimatysime jau kitą sekmadienį. Iki.